pasitenkinimą, į tą susitikimą su Dievu. Tai reiškia, žiūrėkite, jis apreiškia save, bet juk jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą. Ir tai ne iš jūsų, tai Dievo dovana. Ir ne dėl darbų, kad kas nesigirtų. Mes esame jo kūrinys, sukurti Kristo Jėzuje geriems darbams, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė mums atlikti. Todėl atsiminkite, kad jūs kadaise kūnu buvote pagonis, kuriuos vadino neapipjaustytais vadinamieji, apipjaustėtieji. Apipjaustyti kūne rankomis. Tuo metu jūs buvote be Kristaus, atskirti nuo Izraelio bendruomenės, svetimi pažado sandoroms, be vilties ir be Dievo pasaulyje. Bet dabar, Kristoje Jėzuje, jūs kadaise buvusieji toli, per Kristaus kraują tapote artimi. Nes jis yra mūsų sutaikinimas, iš abiejų padaręs vieną ir sugriovęs mūsų skyrusią sieną, savo kūnų panaikinęs priešybę, įstatymą su jo potvarkiais, kad iš dviejų sutvertų savyje naują žmogų ir atneštų taiką. Jis viename kūne abiejų sutaikino su Dievu per kryžių, kuriuo ir sugriovė priešiškumą. Atėjęs, jis skelbė taiką jums, kurie buvote toli, ir tiems, kurie buvote arti. Nes per jį vieni ir kiti, viena dvasia, galime prieiti prie Tėvo. Bet kaip šitoje eilutėje mes skaitome, jau gerai žinome, mes esame jo kūrinys, graikų kalboje tas žodis yra poema. Ne? Tai kiekvienas žmogus, jis sukurtas tam, kad būtų poema. Ir aišku, čia dabar poetai, poema, gal aš esu tolimas nuo to, čia gal Zita galėtų turbūt, poetai buvusi, jau pakalbėti apie tai. Bet ką reiškia vėlgi paskirtis? Mes žinome, kad Dievas turi planą. Aš šiandien girdėjome, Dievas turi planą. Bet ką aš pastebiu su tikinčiaisiais ir evangelijais ir pats savo gyvenime pastebėjau, va šita eilutė ne visada veikia. Kodėl? Nes mes, kaip suprantame, va dabar atsakykime savo nuoširdžiai, ar mes būsime jo kūrinys sukurti Kristoje Jėzuje, ar mes esame jo kūrinys sukurti Kristo Jėzuje geriems darbams. Čia didelis skirtumas. Ir aišku, mes esame, mesgi skaitome esame, bet jeigu esame, mes ir turim pamatyti tai, kokia yra paskirtis. Ką Dievas padarė tau ir va ta poema, ką jinai turi atlikti. Ne? Dabar pasižiūrėkime trumpai pačią pradžią. Ne? Pirmas skyrius pradžia. Nuo 26 eilutės čia pasakyta, kaip Dievas sukūrė žmogų. Dievas tarė, padarykime žmogų pagal mūsų atvaizdą ir panašumą. Jie te valdo jūros žuvis, padangių paukščius, gyvulius ir visą žemę bei visus roplius, kurie gyvena ant žemės. Ir Dievas sutvėrė žmogų pagal savo atvaizdą, pagal Dievo atvaizdą sutvėrė jis jį, vyrą ir moterį sutvėrė jis. Dievas juos palaimino ir tarė, būkite vaisingi ir dauginkitės, pripildykite žemę ir užvaldykite ją. Viešpataukite jūros žuvims, padangių paukščiams ir kiekvienam gyvam padarui, kuris kruta ant žemės. Taigi mes čia pamatome, pradžioj buvo toksai Dievo planas ir jisai pradėjo veikti. Jisai ir veikia ir dabar. Mes dar prieisim prie šito, bet visų pirma, kas yra jo atvaizdas? Tikslus atvaizdas. Kas iš vis yra Dievas. Ir mes girdime apie Dievą. Dievas yra kūrėjas. Ir Dievas, jeigu tai paskaityti Evangelijas, mes pamatome per Jėzų Kristų. Jėzus Kristus apreiškia, koks yra Dievas. Koks? Šviesa. Taip. Dievas yra šviesa. Jame nėra tamsos. Bet kokia čia šviesa? Suprantame apie dvasinę šviesą. Jame nėra jokio melo. Tai reiškia, Dievas yra teisumas. Kristus tai atskleidžia. Dievas yra šventas.
Ir galiausiai, kas yra svarbiausia, ne? Dievas yra meilė. Ir visa tai yra žmoguje, turėtų būti žmoguje. Ir aišku, mes ir taip, kaip ir skaitome ir galime užduoti klausimą, kodėl šito nėra. Adomas nusidėjo, taip? Adomas suvalgė tą vaisių. Ir štai čia, šitie, ką tik paminėtos savybės, viskas, jūs negali veikti. Taip? Nei šviesa, nei teisumas, nei šventumas, nei meilė. Aišku, yra kažkas tai, kažkas panašaus, kaip yra surogatas, ne, arba, kažkas ne taip. Bet dabar žiūrėkite, kai tu negali dabar atlikti šitų darbų, tai reiškia, jis iš anksto paskyrė mus atlikti kažką tai. Tuos gerus darbus. Bet žmonės ar daro gerus darbus be Dievo? Daro labai daug. Ne, ir humanitarinė, ir visokia kita. Bet ar tai išties yra geri darbai? Aš dabar nekaltinu, kas čia gera, kas čia bloga, ne? Bet supraskite, tikslas būti panašiu į jį, ką taip mes perskaitėme. Atspindėti jį ir 28 eilutėje, ne? Palaimino. Mes ketvirtadienį žiūrėjome apie Abraomo palaiminimą, ne? Ten labai nuostabu, kas yra Abraomos palaiminimas ir kas buvo ir kas yra dabar. Ir Dievas nesikeičia. Suprantat, kai mes turime jo sandorą, niekas nepasikeitė. Ne? Tik pasikeitė tas Izraelis. Bet šitas, kaip ir pasakyta, vaisingi ir daugykitės, jis to pačio ir nori dabar. Tik aišku, mes kai kalbame apie fizinę, ne čia vaikai, taip toliau, čia kalba apie dvasinius dalykus. Dabar mes tai ir turime, būtent vaisingi. Bet kaip čia turime, tai aš turiu atlikti, ne, santykis panašus į Dievą. Žiūrėkit, jeigu dabar, tos Dievo savybės išvardytos, ne, Dievas yra šviesa, teisumas, ne, šventumas, meilė. Ir štai tada aš galiu atlikti tuos darbus. Bet kodėl vis tiek nevyksta tai? Ar vyksta? Aš turiu mintį, bet kažkas tai dar ne taip. Pasižiūrėkime labai įdomų dalyką, taip pat pradžios knygai, 6 skyrius, 3 eilutė, čia kalbama apie iki Nojaus tvano, arba kas privedė netgi prie Nojaus tvano. Ar kodėl turėjo būti Nojaus tvanas. Ir čia užrašyti Dievo žodžiai, ne? Pradžia 6.3. Tada Viešpats tarė, mano dvasia nekovos su žmonėmis amžinai, nes jie tėra kūnas, jų dienos bus 120 metų. Dabar atkreipkime dėmesį, kas yra žmogus. Čia kartais, 120 metų, kodėl, čia nemažai 120, bet aišku, žiūrint tą laiką iki Nojaus, ne, tai mažai. Bet esmė ne čia. Sako, jie tėra kūnas. Ir mes galvom, kas čia kūnas? Bet būtent materija. Materija, kuri pažeista nuodėmės. Ir viskas, daugiau nieko. Tai reiškia, žmogus, kaip mes ir pačią pradžią skaitome, ne, jis prarado būtent tą galimybę turėti vaisių, būti vaisingu, vadovauti su meile, kaip mes ją skaitome, turėtų valdyti. Žmogus prarado. Tai ta katastrofa. Ir šiandien, aišku, yra tam tikros priemonės, kad bandyti likti tai atitaisyti, tai vadinama religija. Bet religija šito dalyko neišsprendžia. Kaip mes ir skaitome, negrįžtant į mūsų Efeziečiams 2 skyrių, 9 eilutė, čia sakoma, ne dėl darbų, kad kas nesigirtų. Žmogus stengiasi įtikti Dievui. Ir kai mes žinom, pats pirmas žmogus, kuris aukojo auką, buvo Kainas, jis labai stengiasi. Atrodytų, ne, jisai stengiasi. Bet kas pasiekoja? Jis žudė. Kas žudė? Žudė raidė. Dabar pažiūrėkime dar tokį platesnį, kaip vaizdą. Efeziečiams laiške, nuo 1-2 eilutė čia sakoma, ar ne, kad mes kiekvienas buvome mirę nusikaltimais. Ar ne? Ir gyvenome pagal šio pasaulio būdą, paklusdami kunigaikščiai. Bet 3 eilutė, dabar atkreipkime dėmesį. Tarp jų kadaise ir mes visi gyvenome, sekdami savo kūno geiduliais. Vykdydami kūno ir minčių troškimus ir iš prigimties buvome rūstybės vaikai kaip ir kiti. O būtent ta pasiekmė. Kūnas, ne? Tai reiškia, suprantat, čia nėra nei blogai, nei gerai. Kuria prasme?
žmogus tiesiog nepatenkintas. Žmogus turi diskomfortą, neturi santykio pagal paskirtį. Kokia paskirtis? Iš anksto paskyrė atlikti geriems darbams ir būti poema. Tai reiškia būti naujas žmogus. Aišku, pradžia, kai buvo Adomas nusidėjęs, net tas senas žmogus, jis ir pradėjo gyventi pagal tam tikrą materiją. Ir buvo duotas įstatymas. Ir mes žinome visą nuostabią istoriją apie ką? Apie žydų tautą. Ne? Apie Izraelį ir taip toliau. Bet žiūrėkite, žmogus tapo kūnu. Čia yra neigiama. Taip, suprantate, ne? Žmogus buvo paskirtas būti panašiu į Dievą. Pagal minėtas mano savybės. O tas savybės, kuris atskleidžia Naujas testamentas. Bet ar Dievas taip ir paliko? Ne, mes žinom, jis turėjo planą. Ir netgi, kaip ir toliau, jeigu mes skaityt Nojaus tvanas, ir ne, po to Abraomo pašaukimas ir taip toliau, viskas tame buvo planas, kad turėjo ateiti žmogus. Tada koks žmogus? Tada kaip žmogus? Žodis, ar ne? Žodis, kuris tapo kūnu. Va čia ir yra tas tikras žmogus. Suprantat? Žodis tapo kūnu realybė. Tai reiškia, kad mes dabar galėtume turėti šitą pasitenkinimą juo. Mes mėgautumėmės Dievu. Supraskit, kai mes žiūrim į Adomą, ar ne, va, pirmusios 3 skyrius Biblijoje, dar ne viskas ten matoma. Aišku, tos pirmam skyriuje eilutės, taip, jisai buvo tam sukurtas, ne? Kad maitintųsi nuo gyvybės medžio ir jis visą tai turėtų. Bet mes žinom, jis įkliuvo į vergystę, taip? Ir ta vergystė atnešė tam tikras pasekmes. Ir kad žodis tapo kūnu, būtent čia jau gera prasmė. Kokiu kūnu? Jis tapo žmogumi. Ir čia, kai mes Efeziečiams laiške skaitome, žiūrėkite dar kartą, ne? Tas bendras paveikslas Efeziečiams 2:4. Bet Dievas apstus gailestingumo, iš savo didžios meilės, kuria mus pamilo, mus mirusiais nusikaltimais atgaivino kartu su Kristumi, malonę jūs esate išgelbėti. Prikėlė ir pasodino danguje Kristo Jėzuje, kad ateinančiais amžiais savo gerumu parodytų mums beribius savo malonės turtus Kristo Jėzuje. Ir toliau mes šitą žinomą eilutę 8 skaitome, ne? Jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą. Ir tai ne iš jūsų, tai Dievo dovana. Cituojam, mintinai, ar ne, jau žinom, bet supraskime, ką tai reiškia. Vat jūsų gyvenime. Aš jau žinai, ką mano gyvenime tai reiškia. Supraskit, kas ta malonė? Ir malonė tai yra dovana, taip? Čia yra parašyta. Bet visame tame kontekste, kas yra malonė? Būtent žodis tapo kūnu. Malonė tai yra Dievas. Suprantate, žiūrėkit, kaip mes turime įsivaizdavimą tą. Dievas apreiškia save per Kristų. Iki 2000 metų, tai reiškia prieš 2000 metų, iki Kristaus, ar ne, tai reiškia buvo Izraelis. Tikslas Izraelio buvo, kad apreikšti šlovę Dievo. Išreikšti ją. Ir Kristus tai atėjo ir įvykdė. Izraelis įvykdyti negalėjo. Kodėl? Nes tai buvo įstatymas. Įstatymas nurodė į Kristų. Įstatymas nurodė išeitį. Supraskite, mes va šitą gyvenimą ir turime kažkokius iššūkius. Turime nuodėmės tam tikrus pagadintus dalykus. Tai reiškia ir santykiai, ir daiktai, ir lygos, ir visa tai. Bet dabar atėjo Kristus. Jis rodo tą kelią į tą tikrą pasitenkinimą, į tą susitikimą su Dievu. Tai reiškia, žiūrėkite, jis apreiškia save, bet mums tai kartais labai sunku suvokti. Kaip paprasčiau, jeigu žiūrėti į 8 eilutę. Ar ne, nes čia pasakyta, jūs išgelbėti malonę per tikėjimą. Tai reiškia, lietuviškiau galima sakyti, jis atėjo išdalinti save. Supraskite, kai mes priimam Kristų, kas mumyje gyvena? Dievo dvasia. Žmogus ir sukurtas nebūti tuščiu indu. Kai Adomas pasirinko nuodėmę, kaip jau pasirinko, atsimenat, ar ne? Ar tiesą pasakė Dievas? Ir pradėjo priimti tą informaciją. Jis pasisavino tai, jis priėmė ir suvalgė tai, va tą vaisių.
Ir kas atėjo? Tamsa. Vietoj šventumo nuodėmė, vietoj meilės pyktis. Ir taip toliau. Pasekmes. Dabar Dievas per Kristus, jis išpildo viską. Bet supraskime, dar kartą, ne? Mes esame jo kūrinys. Ar būsime? Šiandien dažnai įsivaizduojame, kad būsime. Ten po mirties būsime, viskas tvarkoj. Bet žiūrėkite, tikėjimu, ar ne? Dar kartą, jūs esate išgelbėti malonę tikėjimu. Ir mes apie tikėjimą labai daug žinome. Ir šiandien girdėjome, yra katalikų tikėjimas, yra toks tikėjimas, yra daug visokių tikėjimų. Tai koks čia dabar labai geras tikėjimas bus? Baptistų? Ne visai. Aišku, aš nesakau, kad baptistų blogas, bet esmė kur? Tikėjimas, žodis tapo kūnu. Supraskime. Toliau, čia kaip mes ir skaitome, paskyrė mus atlikti ką? Sako toliau, paskyrė mus atlikti gerus darbus, bet 11 eilutėje pasakyta, todėl atsiminkite. Todėl atsiminkite. Efeziečiai buvo toli nuo žydų. Ta prasme, ne geografiškai. Jeigu žiūrint Efezas, tai Turkija, ten šiauriau, bet esmė, kad nuo religijos. Jie buvo pagonys, jie ten turėjo graikiškus dievus, taip toliau visokius. Bet dabar sako, atsiminkite. Kur jūsų šaknys? Iš kur tas tikėjimas? Ir dabar jisai pasako, apaštalas Paulius, atsiminkite, kad jūs kadaise kūnu buvote pagonys, kuriuos vadino ne apipjaustytais, vadinami apipjaustėtieji. Vadinami. Buvo tokia kategorija žmonių ir tarp jų gyveno, ir aplinkui gyveno, buvo sinagogos, žydai, taip? Ir sako, apipjaustyti kūnę rankomis, jie turėjo tą išskirtinumą. Vėlgi, kodėl? Todėl, kad Dievas turėjo tą sėklą. Ar nepamenate pradžios 3.15? Sėklą, kuri sutraiškės galvą. Kam? Šetonui. Blogiui, velniui. Ir žodis tas turėjo tapti kūnu. Ir Abraomas patikėjo Dievu. O toliau patikėjo ne tik Abraomas, o atsimenate, ne? Jie turėjo išeiti iš kur? Iš Egipto. Ketvirtadienį mes apie tai žiūrėjome. Kas turėjo išeiti? Mozė turėjo išvesti iš Egipto. O Egiptas ką simbolizuoja? Šį pasaulį, nuodėmę, būtent šitą žemę. Bet dabar žiūrėkite, būtent per tai, ar ne? Tuo metu jūs buvote be Kristaus atskirti nuo Izraelio bendruomenės. Svetimi pažado sandoroms, be vilties ir be Dievo pasaulyje. Bet dabar Kristuje, Jėzuje, jūs kadaise buvusi toli per Kristaus kraują tapote artimi. Kažkas įvyko. Vat kame tas artumas? Dar kartą, kūrinys, jūs esate poema. Dievas nori per jūs veikti, kad jūs mėgautumėtės juo, turėtumėte poilsį juo. Ir va tas indas. Dabar toks pavyzdys. Aš namuose, kai vaikas buvau, ten pas mus toks, kaip pasakyti, bufetukas, ar kaip lietuviškai, ne? Ir ten sudėti visokie indai. Ir kai kurie indai niekada nebuvo naudojami. Kažkodėl. Niekada. Aš nežinau kodėl. Mama sako, negalima, ten tokie visokie daikteliai buvo sudėti. Ir kas įdomu, tai buvo taip, toks stiklas uždarytas, ne, ten daiktai. Ir dar jinai buvo padėjusi keletą velykinių kiaušinių, labai gražus buvo. Ir aš nežinau, kiek ten buvo, gal ten porą metų, ar kiek jau buvo, ir nelabai jau turbūt geri. Ir aš kažką ten lindau, kas uždrausta, ar ne, norėjau kažką ten paimti, pačiupinėti kažkokį, aš neatsimenu ką. Bet kai aš kažką sujudinau, tas kiaušinis sprogo. Ir koks buvo kvapas, kaip jūs galvojat? Žinote, ką tai primena man? Bet tai, kai mato 23 skyrius, kalbam apie fariziejus, apie rašto žinovus. Indai, viskas gražu, jie pastatyti, jie ypatingi, jie taip vadinasi, bet paskirtis ne ta. Ir kai paskirtis ne ta, religija ką daro? Kvapas ne tas. Žmonės mato, kad įstatymas galima, negalima, tavęs nepakeis. Atėjo pakeisti Jėzus, malonė, žodis, kuris tampa kūnu. Ir štai čia, kai mes šitą turime suprasti. Taip, dar kartą grįžkime į
į 12 eilutę, ne, tuo metu jūs buvote be Kristaus atskirti nuo Izraelio bendruomenės. Kas yra su tai Izraelio bendruomenė? Ir dar kartą sakau, taip, tas įvykis, kai Dievas davė Mozei įstatymą, jis davė kur? Ne, ten kažkur tai Sinajui, bet tenai, dykumoje, kur jie neįėjo dar į pažadą žemę. Bet prieš tai buvo sąlyga. Jie turėjo palikti Egiptą. Ir kaip Egiptas yra šis pasaulis. Ne? Ir daug šiandien yra tikinčiųjų, palieka nuostabiai Egiptą, pereina kažkaip tai į dykumą, bet viskas to pasibaigė. Mano gyvenime taip ir buvo. Aš galvoju, išėjau iš Egipto, pagaliau viskas. Nerūkau, negeriu, nesikeikiu, kaip gražu. O vidus kas? Ar pasikeitęs? O troškimai? Ir ateina tos mintys. O ten česnakai buvo Egipte, svogūnai ir prasideda. Ir supraskit, va čia yra tas tikėjimas malonė, kuris padaro mus naujais žmonėmis. Kas sena praėjo. Ir dabar apie tai labai aiškiai kalba Hebrajams laiškas, 3, 4, aišku, visų skyrių neskaitysime. Bet žiūrėkite, Hebrajams laiške 3 skyrius, 17 eilutė čia pasakyta. Ant ko jis rūstavo 40 metų, ar ne ant nusidėjusių, kurių lavonai krito dykumoje? O kam prisiekė, jog neįeis į jo poilsį, jei ne tiems, kurie nepakluso? Taigi matome, kad jie negalėjo įeiti dėl netikėjimo. Jie neįėjo į pažado žemę dėl vienos priežasties. Pradžia viskas buvo gerai. Jie ėjo paskui Mozę, jie tikėjo. Pasaulis yra blogis, mes esam Dievo tauta, viskas tvarkoj, bet kažkas užstrigo. Ir 40 metų. Ir galiausiai vis tiek neįėjo. Bet dabar žiūrėkite, kas kalbama čia mums. Nes laiškai žydams, aišku, jisai buvo pasakytas tiems žydams, mes žinome šitą vietą, ne? Kai Jėzus jau pasirodė, buvo sekminės, įvyko, šventyklos uždanga plyšo pusiau, bet dar stovėjo šventykla. Ir dabar pasižiūrėkime 7 eilutę. Todėl, kaip sako šventoji dvasia, jei šiandien išgirsite jo balsą, šiandien. Taip, 3 skyrius Hebrajams, jo. Neužkietinkite savo širdžių, kaip per maištą gundymo dieną dykumoje. Ką reiškia užkietinti širdį? Taigi čia žydai, čiagi jis rašė Hebrajams. Bet jie užkietino dauguma. Ir mes, kai skaitėme čia ką tik, ar ne, buvo rūstybė Dievo. Bet kodėl rūstybė? Dievas ant tiek piktas? Ne. Tikslas koks buvo Izraelio? Išreikšti šlovę, bet vietoj to jie žiūrėjo ne ten. Jų žvilgsnis buvo ne į pažado žemę, bet į praeitį ir dabartį. O kas yra dabartis? Dykuma. Nieko gero nėra. Nėra, ką aš čia dabar darysiu? Manos kartais duodi. Ten vanduo iš olos, bet Egipte buvo ir česnakai, mėsa. Supraskit, va čia tas yra religija. Ir einant laiku, jeigu žmogus neturi tos laisvės, jeigu neturi tikrai, bet kad sandora įvyko, va to tikėjimo, einant laiku vis tiek, kaip ir tas kiaušinis, sprogs. Ir kvapas bus nekoks. Ir mano gyvenime tai būdavo. Supraskit, kas tai reiškia? Tai reiškia, aš laikausi krikščionis geras, ir vėl tas pats. Kodėl? Matote, supratimas, kad Jėzus viską atliko. Jėzus įvykdė šitą dalyką. Jis ir buvo tas kertinis akmuo. Bet supraskime, religija tai dykuma. Jinai nieko daugiau negali duoti. Tai nėra nei gerai, nei blogai. Suprantat, tai religija, dykuma, ir viskas. Ir mes matome labai įdomų palyginimą, kaip ne tik palyginimą, bet taip ir turėjo būti. Jėzus prieš pradedant tarnauti, ką jis darė? Ėjo į dykumą. Atsimenat? Tik nereikėjo tam 40 metų, 40 dienų. Bet tai parodė, kame. Bet kaip ir įstatymas, jisai buvo duotas tam, kad aš pamatyčiau Kristų. Ir Mozė su savo tauta neišlaikė tos dykumos egzamino. Suprantat, va čia yra ta problema ir ta priežastis. Neišlaikė, bet kame. Ir kitaip negalėjo būti, nes rėmėsi įstatymu, kūnu, kūniškumas. Ir dabar, aišku, Mozė viskas gerai, mes jį toliau žiūrėsime, žiūrėtume. Bet Jėzus, o kaip jis išlaikė? Aišku, jisai Dievas, jisai
būtent tas žodis, kuris tapo kūnu, bet ką jis ten sutiko dykumoje? Ką mes sutinkam religijai? Šėtoną. Gundytoja, priešininkas šėtonas, ne? Ir kaltintojas. Ir gunda. Ir buvo duona, ar nebuvo, ir taip toliau. Visi tie principai, akių geismas, kūno geismas, gyvenimo išdidumas, kas Jono laiške pasakyta. Ir Jėzus tai atlaiko, ne tik atlaiko, jis pastato į vietą, bet kurią prasme, jis viską šėtonė. Tu atleidžiamas nuo pareigų. Tavo pareiga, matote, kaip ir buvo tas kaltinimas, tas, kai buvo duotas nuodėmės jėga, kas? Įstatymas, korintiečiam parašyta. Nuodėmės jėga yra įstatymas. Ir dabar, ką mes turim pamatyti? Vat kad čia būtent šitoj dykumoje Jėzus išėjo iš dykumos. Ir jis toliau atliko, ką turėjo atlikti. Ir ne tik, kad jisai išvarė iš pareigų šėtoną. Jis ant kryžiaus nugalėjo. Jis sutraiškė galvą jam. Įvyko. Štai kas yra nuostabaus. Sutrypė galvą. Ir kai mes tai įeiname, pasižiūrėkime dar 2 laiškas korintiečiams, 3 skyrius. Antiek tai yra svarbu, kad suprasti, kad mes esame naujas žmogus. Taip? 2 laiškas korintiečiams, 3 skyriuje. Čia apaštalas Paulius irgi jiems papasakoja daug ką su Moze, ar ne, kas buvo ir ką Kristus atliko dabar. 5 eilutė. Ne todėl, kad būtumėte patys tinkami, ką nors sumanyti, tarytum iš savęs, bet mūsų tinkamumas iš Dievo. Taip? Ir kaip prieš tai 9 eilutėje mes skaitėme, ne dėl darbų. Pats žmogus iš savęs nėra tinkamas. Nes nuodėmė įėjo, mus atskyrė nuo Dievo. Ir dabar supraskite pagrindinę tokią, kaip mintį. Jėzus prieš atsisveikindamas jis pasakė, aš atsiųsiu guodėją ir įsitikins pasaulį dėl nuodėmės, kad netiki manimi. Štai kur yra priežastis. Ir čia mes turim pamatyti tą vaizdą. Pažiūrėkime dar toliau. Bet mūsų tinkamumas iš Dievo. O 6 eilutėje pasakyta, kuris padarė mus tinkamus būti naujosios sandoros tarnais. Ne raidės, bet dvasios. Nes raidė žudo, o dvasia teikia gyvybę. Kaip ir sakiau, tas dykuma, jinai gyvybės neduos, jinai žudo. Bet kas duoda gyvybę? Dvasia. Štai išpildymas. Jėzus mirė ant kryžiaus. 3 dieną prisikėlė, o vėliau jis išliejo dvasią. Jis tapo gyvybę teikianti dvasia. Vat štai kas yra santykis. Ir štai kas yra, suprantat, mūsų kelias gyvenimo, tai pradžia bus per dykumą. Bet turim pamatyti šviesą tunelio gale. Va tas kelias, taip. Ir mes kartais sustojame, palauk, va viskas, aš jau nerūkau, negeriu. Ir kuo dabar pasitikėsi? Kur tavo žvilgsnis? Ir čia, būtent 17 eilutė šitam pačiam skyriui pasakyta, viešpats yra dvasia, o kur viešpaties dvasia, ten laisvė. Tikra laisvė. Va štai yra laisvė, kada tu jau darbus atlieki ne dėl to, kad galima, negalima, reikia. Tu myli. Tu myli Kristų. Dar kartą žiūrėkite, kai mes pamatome kryžių ir kryžių pamatom dykumoje. Nes suprantat, tu išeini iš to, atrodo viskas gerai, bet ta dykuma, tas sunkumas ir yra pamatymas, ką tau reiškia Kristus. Ir kai tu pamatai, ką reiškia Kristus, viskas. Tu laisvas. Įtikino dėl nuodėmės, nes tikėjimas ne tas. Tikėjimas savo jėgom, savo teisumu, o čia miršta. Ir kas? Viskas. Žiūrėkite, Dievas koks yra? Mes jau sakom, šviesa. Ką Jėzus sako kalno pamokslė? Jūs esat šviesa. Teisumas. Kaip ir sūnus palaidūnas, jis apkabino, pabučiavo, aprengė, tai reiškia nuplovė. Uždėjo žiedą, sandalus, tu esi mano. Ir tu jau neisi kažko tai daryti. Palauk, gal dar eisiu. Ne, tu neisi. Jeigu tu jau esi jo. Ir tas įdomus dalykas dar yra, kad suprantat, meilė. Tai yra svarbiausia. Šventumas ir meilė. Be šventumo tu neregėsi. Dykumo jiems to trūko. Jeigu paimta, ne? Neįmanoma buvo. Matote, jie davė įstatymą, bet reikėjo tikėjimu gyventi. Ir mes tą tikėjimą įgyjame. Pasižiūrėkite dar čia, iš korintiečiams 5 skyrius. Toliau
16 eilutė, čia sako apaštalas Paulius, todėl nuo šiol mes nė vieno nebepažįstam pagal kūną. Jei mes ir pažinome Kristų pagal kūną, tai dabar jo nebepažįstame. Taigi, kas yra Kristuje, tas yra naujas kūrinys, kas sena praėjo, štai atsirado nauja. Šiek tiek sustokime. Žiūrėkit, mes išėjome iš pasaulio, bent jau aš savo gyvenimą, aš atsimenu tai. Šaukiausi Kristaus, viskas tvarkoj, nuostabu. Bet sutinku vieną dalyką – religija. O kas yra religija? Nesvarbu dabar, pakliuotant pas charizmatus, kiti pas katalikus ar pas baptistus, bet tu sutinki, taip, tu esi viskas, bet tikras kelias yra jis. Tu matai, kad jis yra ta gyvybė, suprantat, nauja jis daro, o nauja ir yra ta poema. Toj laisvėje, kai tu mėgaujasi. Ir čia pasakyta, nebepažįstam pagal kūną. O kas yra kūnas? Tai kas yra matoma. Ir šiandien žmonės daug ką mato. Suprantate, kaip čia daug ką mato? Ar matot, kas vyksta kare? Matoma, ne? Karas vyksta. Matom lygos, matom neteisybę. Bet dabar kalba korintiečiams laiškas ir ypač efeziečiams. Tema pagrindinė kokia? Kristaus kūnas, bažnyčia. Štai kas yra naujas kūrinys. Tu matai jau ne fiziniam akim. Kaip ir įsivaizduokite, toj dykumoj pamatyti pažado žemę. Abromas tai matė. Abromas matė miestą, jis laukė to miesto. Bet didžioji dalis tų žydų, hebrajų, kurie buvo dykumoje, nematė. Tik tai Kalebas pamatė, taip? Jozuė. Bet dar pabaikime čia, žiūrėkite. Toliau, 18 eilutė. O visa, kas iš Dievo, kuris per Jėzų Kristų sutaikė mūsų savimi ir davė mums sutaikinimo tarnystę. Tai Dievas Kristus sutaikė su savimi pasaulį, nebeįskaitydama žmonėms jų nusikaltimų ir davė mums sutaikinimo žodį. Būtent kaip ir mes skaitėme Efeziečiams laiške. Ar ne, pasižiūrėkime. 2 skyrius, 14 eilutė. Nes jis yra mūsų sutaikinimas. Įsivaizduokit, kaip tai nuostabu. Tu susitaikai su Dievu, jis yra gyvybę teikianti dvasia. Dabar tu negyveni religijai, galima, negalima, bet tu, žiūrėkite, sugriovęs mus skyrusią sieną. O kas ta siena? Aišku, galima sakyti, žydams tai buvo tokia siena Raudonoje jūra, jie turėjo pereiti ją, ar ne? Bet čia dar ne viskas, savo kūnų panaikinęs priešybę, įstatymų su jo potvarkiais, kad iš dviejų sutvertų savyje naują žmogų ir atneštų taiką. Naujas žmogus. Kaip aš ir minėjau, kad tas sūnus buvęs palaidūnas, jis aprintas, jis apvalytas, jis turi naują širdį. Ir jis jau gyvena tuo. Gyvena tą meilę, tą poemą, tas kūrinys. Ir dabar man kartais sako, žinai, daug kas taip sako. Ir dėja net iš brolių sako, tai ką, dabar viską sudarai, ką nori? Supraskit, taip. Ir kai mes pamatome, suprantat, šitą pasaulį fizinį, kūniškai, palauk, jeigu tu ką nori darysi, ką tu darysi? Aha, tu vėl įkliūsi. Ir štai kodėl man taip, ne tik kad skaudu, bet, ypač kalėjime, ne, žmonės ten 3., 4., 5 kartą ateina, o jie lanko bažnyčias tvarkingi, viskas gerai. Ir kai paklausiu, kas ne taip? Šėtonas sugundė, tenai vėl atkritau. Neatkritime problema, tikėjimas. Kuo tu tikėjai? Kūnas ar dvasia? Ar tu matėjai tai? Matėjai tai, kad ką Kristus atliko? Jis viską atliko tam, kad tu būtum naujas kūrinys. Nepagerintas. Nes aš taip anksčiau tikėjau, aš pagerintas Kęstas. Nerūkau, negeriu. Ne, jau geras, turiu žmoną, turiu vaikus, viskas tvarkoja. Ir kas? Prie ko čia Dievas? Būtent Dievas prie to, kad jis nori šitą turėti duoti. Kad mes pamatytume tą šviesą. Kad pamatytume tą gyvenimą, o ne gyventume pagal kūną. Ir suprantat, viena eilutė iš Senojo testamento. Būtent toj situacijoje, Skaičių knygoje, 4 knyga, ne Biblijoje. Dykumoje veiksmas vyksta. Ne? 13 skyrius, Skaičių 13. Ir įsivaizduokite, čia tokia situacija. Jiems pasakyta eiti išžvalgyti tą kraštą.
ar ne? Ir jie pamatomas skirtingos reakcijos. O vėlgi, kas yra dykuma? Jeigu ta Efeziečiams laiško konteksto, ir visi Naujojo Testamento, tai yra ta religija. Tai yra, nei gerai, nei blogai. Turi pereiti per tai, pamatyti, religija net nebloga prasme, tai yra įstatymas. Viskas gerai. Bet dabar pasižiūrėkime. 30 eilutė. Kalebas nuramino žmonės prieš Mozę ir sakė, eikime ir užimkime tą žemę, nes mes esame pajėgus juos nugalėti. Ir čia visko, gal atsimenate, net ten buvo Anunakiai, milžinai. Ir Kalebas turėjo tą tikėjimą. Dievas su mumis. Viskas bus tvarkoj. Čia yra pažado žemė. Apie ją svajojo Juozapas, Jokūbas, Izaokas, Abromas. Tai Dievas taip davė. Ir ką mums tai reiškia? O mums tai reiškia gyventi toj nuostabioje laisvėje. Gyventi santykė su juo. Ne religija, ne raidė, bet dvasia. Būti tame naujam kūrinyje. Matote, kai mes kalbam apie naują kūrinį, va čia, jūs kūrinys. Mes kartais labai asmeniškai. Taip, bet visų pirma, tai kalba apie Kristaus kūną. Jame būti, jame gyventi, jame viešpatauti, kaip ir pradžios pirmam skyriuje. Dauginkitės ir būkite vaisingi. O kaip aš dauginsiu, kaip aš būsiu vaisingas? Matau kažkas ne taip, bet aš myliu. Matau, bet aš turiu pasitenkinimą iš jo. Ir Kalebas tai matė. Bet 99,9% ką matė? Skaitom toliau. Tačiau vyrai buvo su juo sakę, mes negalime eiti prieš tas tautas, nes jos už mus stipresnės. Rūkymas, alkoholizmas, pagundos, kūno geismas yra stipresnis. Ir tavie yra nuodėmė, niekas nepasikeitė. Palaukit, sūnus palaidūnas, nuplautas, apvalytas, pabučiuotas. Tai jau naujas. Viskas. Ir štai čia sakoma, ir jie skleidė tarp Izraelio vaikų blogus atsiliepimus apie tą žemę. O kas yra tie blogi atsiliepimai? Tai yra kaip tas sieros kvapas, sudužęs kiaušinis. Tai atsiliepimas. Neįeis. Tu nusidėlis ir visą laiką tos būsi. Vse, misija neįvykdyta. Taip, aš dabar religingai gyvensiu, stengsiuos daryti gerus pliusiukus, sekmadienį buvau, atlikau gerą darbą, paaukojau. Palaukit, arba čia apie tai pasakyti? Ir pažiūrėkit toliau. Kurią buvo išžvalgę kalbėdami, žemę, kurią išžvalgėme, ryja savo gyventojus, o žmonės, kurias matėme, yra labai aukšto ūgio. Ten matėme milžinus iš Anako giminės ir mes buvome prieš juos kaip žiogai ir tokia mes buvome jų akyse. Šiandien religija skelbia tą patį. Tu toks ir būsi. Ne. Sukurtas geriems darbams. Kristuje Jėzuje. Tu esi poema, tu esi naujas žmogus. Ir dabar Kalebo tikėjimas sako, mes pajėgus nugalėti. Kodėl? Jis iš savęs sakė? Ne. Dievas tai įdėjo. Dievas davė tą tikėjimą. Ir kai mes skaitom visą Naują Testamentą, apie tai atsiskleidžia. Įvyko. Ir suprantat, kas nuostabiausia, kai žinai, šiek tiek laikytis chronologijos Naujojo Testamento, ne? Kaip, kada buvo parašyta. Ir apaštalas Paulius į pabaigą, nes Tesalonikiečiams mes žinome, ten vienas iš pirmųjų laiškų, o jau Timotiejaus jau paskutiniai laiškai. Ir Timotiejaus, o ko jie laukia? Jie laukia, jiem reikėjo perėti tą sunkmetį, tą sunkumą, būtent tas didžiulis suspaudimą. Ir dabar pasižiūrėkime, laiškas 2 Timotiejui. 19 eilutė. Bet tvirtai stovi Dievo pamatas, turintis tokį antspaudą. Viešpats pažįsta savuosius ir te pasitraukia nuo neteisybės kiekvienas, kuris šaukėsi Kristaus vardo. Dabar žiūrėkite. Ir kai mes skaitome antrą laišką Efeziečiams, ten iki pat pabaigos 20 eilutė, ten kalbama apie pamatą, apie surinkimą. Jūs pastatyti ant apaštalų pranašų pamato. Dabar jūs turite santykį su Dievu, bet santykis eina iš naujos sandoros. Jis įvyko. Ir dabar tu mėgaudamasis juo, žiūrėk toliau, 20 eilutė. O dideliuose namuose yra ne tik auksinių ir sidabrinių indų, bet ir medinių bei molinių. Vieni tarnauja garbingiams reikalams, kiti negarbingiams. Koks esi indas tu? Tai čia galim, nelabai auksinis, bet tikėjime taip nebūna. Šitie negarbingi tie buvo, kurie įėjo į dykumą, bet neįėjo į pažadą žemę. Tu sukurtas poema, tu sukurtas meiliai, tu sukurtas šventumui,
Ir čia toliau pasakyti, jeigu kas apsivalys nuo minėtų dalykų, bus indas skirtas garbiai, pašventintas, tinkamas šeimininkui, pasiruošęs kiekvienam geram darbui. Ir toliau sako, bėk nuo jaunystės gedulių. Jaunas Timotiejus, taip, jisai buvo jaunas pastorius, jaunas vyresnysis ir dabar jam tai pasakyta. Bet supraskite, ką reiškia apsivalys? Nusigręš nuo to Egipto. Nesvajoti apie tos česnakus. Ar net tu pamatyti, kad tai, kas yra žodis, tai, kas yra tikra. Ir štai kas ir yra. Matote, va čia, tu esi indas garbingiams tikslams. Negali būti kitokio indo, nes kartais mes tokie neutralūs bandom. Toksai, nei blogas, nei geras. Ne. Dievas sukūrė pagal savo atvaizdą. Patiki jį, eini Kristaus keliu. Tu eini, tu žygiuoji. Va, kai Jėzus yra kelias, tai čia yra ta pradžia, kad dabar tu augi meilė. Ir kur? Efeziečiams laiškas atsako, pagrindinė tema – bažnyčia, Kristaus kūnas. Tu kalbi tiesą meilę. Tau nereikia meluoti, nereikia vaidmainiauti, nes jau viskas atlikta. Tu myli ir štai čia ir yra. Supraskite, dar kartą apie sandorą. Sandoros esmė – uždanga plyšo pusiau. To dar net šventykla buvo sugriauta. Bet esmė dabar, kad tu jau prieini tą pačią dvasią, tu gyveni Dievo dvasioje, o ta buveinė. Ir Naujas testamentas apie tai ir kalbama. Dabar žiūrėkite. Kažkuria tai prasme, bet dabar tai pasaulis, kaip mes sakom, taip, daug blogio, daug visko, bet aš žinau vieną tiesą. Kiekvienas žmogus yra ištroškęs. Kiekvienas. Nes jis sukurtas pagal Dievo atvaizdą. Tik aišku, įsitroškoliu bandoma malšinti arba alkoholiu, arba religiją, arba dar kažkuo tai. Bet įsivaizduokime, jisai pamato visą tai. Ir ką jis turi matyti dabar tikinčiajame? tą šviesą, tą teisumą, tą šventumą, tą meilę. Atspindys Dievo. Ir tik tai numalšins troškulį. Tai yra bažnyčios paslaptis. Kada mes susirenkame ne tai, kad, atlikti kažkokį tai sunkų darbą, atlikti ateiti į bažnyčią, ne? Bet tu jau suprask, nuo šito bendravimo, tas raiščių statymas, kaip mes laiškuose skaitome, ne? Tu augi. Tu augi meilį, tu augi maloniai. Tu gyveni tokį gyvenimą, kuris atspindi Dievo prisilietimą, net neprisilietimą, susiliejimą su tavimi. Dievas susilieja su žmogum. Ir susijungia, ir tu gyveni tokį gyvenimą. Tai tampa realybė. Indas, kuriame Dievo dvasia. Geri darbai. Matote, ta geri darbai, kai mes žiūrime, tai net reiškia viskas galima. Tai reiškia kūrinys, bet būtent, kada viskas, tai kas ugdo. Matote, viskas galima, bet ne viskas ugdo. O dabar tu jau myli, tavyje veikianti ta dvasia, Dievo dvasia, ar ne, tu pamatai, kad kalno pamokslas išsipildė. Palaimintas vargšas dvasia, laimingas, čia ir yra pažado žemė. Supraskit, tu jau patenkintas Dievu. Ai, bet čiagi tiek daug skausmo. Taip, bet tu patenkintas net priešą myli. Supraskite, aš kaip įsivaizdavau anksčiau, man mokama buvo. Pirmiausia, ieškokite Dievo karalystės, jo teisumo, o visą tai jis pridės. Taip, čia labai gerai karalystė, jinai bus ten kažkur, tenai, nes ten Anunakiai gyvena, milžinai vis tiek nieko neišeis. O dabar tau reikia kažkaip tai gyvenimą, prioritetus. Pirma vietoj Dievas, šeima, bažnyčia, ketvirtoji tas. Palauk, kas čia bus? Čia ir bus, aš viso to ieškau. Bet karalystė, tai yra ta meilė, kai tu palaimintas vargšas dvasia, kai tu palaimintas, kaip pati pradžia parašyta, kad būtum vaisingas ir daugintumais. Dvasinė prasme. Ir čia yra svarbiausia prasme. Jo valios vykdymas, surinkimas, Kristaus nuotaka, bažnyčia, Izraelio, tai tie namai, Izraelis, tai yra bendrystė tame. Tikslas – išreikšti šlovę. Bet kartais sakau, palauk, taip. Ir jeigu aš taip abejosiu, aš galvosiu, kad Kristus neatliko. Misija neįmanoma. Ir tada vėl tas pats. Bet
Kristus mums ir parodė šitą kelią. Žodis tapo kūnu. Paskutinė eilutės vis tiek į pabaigą, paskutinės paskaitysiu. Ar ne, kai mes dar kartą. 15 eilutė. Savo kūnu panaikinęs priešybę įsakymų įstatymą su jo potvarkiais, kad iš dviejų sutvertų savyje naują žmogų ir atneštų taiką. Apie kokią čia taiką kalbama? Myli. Paprasta. Myli net priešą. Iš Kristaus gauni tą jėgą. Ir toliau čia pasakyta, ne, jis viename kūne abiejų sutaikino su Dievu per kryžių, kuriuo ir sugriojo priešiškumą. Kai laiškas buvo Efeziečiams, buvo reali Jeruzalė, dar šventykla stovėjo, ar ne, ir sako, va tas Izraelis ir dabar sutaikė, jūs esate dabar viena dvasia, jūs turite tą patį ryšį. Ir sako toliau 17 eilutė, atėjęs jis skelbė taiką jums, kurie buvote toli ir tiems, kurie buvote arti, nes per jį vieni ir kiti viena dvasia galime prieiti prie tėvo. Tai yra kaip nuostabu. Vat, kiekvienas mes gal skirtingą šiek tiek kelią tą gyvenimo turimą, ar ne? Bet pradžia mes einame. Tu pamatai kažkur ten yra šviesa. Tu nesustoji, tu eini, nes tau reikia Kristus. Kristus yra viskas. Ir štai ateina laisvė, ateina santykis su juo, nes tu eini į sandorą. Tu jau tada laisvas. Nes manęs kartais klausia, tai, ypač kalėjime, ne, išeisiu laisvę, kokią bažnyčią ras, kokią tą bažnyčią turi. O tu paklausk, ar tiesa jį išlaisvina? O toliau bažnyčių neturi išmės. Ar tiesa žodis tapo kūnu? Ar tas žmogus yra laisvas? Ar jis yra skaitomas laiškas, kuris nemeluoja, nevaidmainiauja? Kuriam nėra to preteksto būti tokiu. Bet ką žmonės dažniausiai mato? Ai, va ten, žinai, ką jie daro toje bažnyčioje, tą daro, ten pinigus renka, o ten kokies. Ir taip pat, todėl, kad žmogus mato kūną. Bet yra likutis, kaip ir Izraelio likutis, kaip ir dabar tikinčiųjų žmonių, kurie šlovina ir garbina Dievą dvasiai. Bet, žiūrėkite toliau. Todėl jūsų nebesate pašaliniai, nei svetimšaliai, bet šventųjų bendrapiliečiai ir Dievo namiškiai. Kaip nuostabu būti Dievo namuose. Kur tu kalbi tiesą su meile. Kartais nelabai su meile išeina, nes vaikas kartais nelabai gali pasakyti, bet tu būni, tu myli Kristų, tu augi, kai tu maitiniesi. Ir čia sako pastatyti, nestatomi, bet pastatyti. Ant apaštalų ir pranašų pamato turite skirtinių akmenių patį Jėzų Kristų, ant kurio darniai auga visas pastatas į šventą šventyklą viešpatyje, ant kurio ir jūs esate draugė statomi kaip Dievo buveinė dvasioje. Dievo buveinė dvasioje, čia žemė, 2023 metais, ne? Yra statoma, ar Ukmergėje, ar Varėnoje, ar kažkur tai statoma. Ir suprantat, dabar, kad toks chaosas kartais, ne, tai palauk, 40 metų religijoje turi būti, kad išeitų. Ar 40 dienų? Ne. Tau reikia patikėti. Tikėjimas. Gyvas tikėjimas, kad gyvas žodis suveikia. Atsimenat, dabar neatsiversim, bet atsimenama, ne? Namanas buvo toksai. Jis buvo net visai ne žydas, jis buvo žydų priešas Siras. Kareivis, kariuomenės vadas. Ir jis susirgo kokia liga, raupsais. Raupsai simbolizuoja nuodėmę. Ir įsivaizduokit, jam buvo pasakyta, ten yra pranašas Eliziejus pas žydus, nueik ir tave jis apvalys. Ir ką jis daro? Jis eina. Jisai savo stabų, savo religijai, tam įsivaizdavimai. Ir jam pasako, jėk ir dabar 7 kartus. Oho, kiek daug. 7 kartus. Daug 7 kartus. Bet jam tie tarnai sako, tu tiek atėjai iki Jordano. O ką Jordanas ir simbolizuoja? Būtent. Bet kai mes žiūrime, Jordanas tai buvo paskutinė stotelė, kur turėjo perėti į pažado žemę. Atsimenat? Jie perėjo Jordaną ir jie buvo pažado žemė. Ir dabar ten parašyta, ne, kai jis 7 kartą išniro iš vandens, kas buvo? Jo kūnas tapo švarus, kaip kūdikio. Senas testamentas. Įsivaizduojat? Aišku, tai buvo provaizdis, vis tiek žmogus gyveno įstatymu, bet tai buvo provaizdis į ką daro dabar Kristus. Tau užtenka panerti į tai, ką jisai sako. Panerti Kristų. Ir va tame, kad dvasia teikia gyvybę, jinai, o raidė žudo. Tai yra didžiulis skirtumas. Tai yra ne kad skirtumas, tai yra priešingybės.
Ir dabar šiandien tu pašauktas dar kartą, kaip tu būti naujų žmogumi. Dievas viską daro naują. Tu esi poema, sutvertas geriems darbams.